varžybos iš tikrųjų buvo, aš žinau, tvirta kova visur po krepšių. Buvo įdomios žiūrovams varžybos, o ką žinau, daugiau ką. Laimėjom ir tuo džiaugiamės, daugiau ką žinau. Čia apie varžybas labai nėra ką kalbėti, visi matėt, kas buvo ir viskas baigėsi gerai, sakasi. O kas pradžioj jaudulys šiek tiek buvo? Visi esam žmonės ir nesvarbu, kur tu loši ar kiek tu laiko žaidė, bet vis tiek. Čempionato startas visiems, nu, gal ne visiems, bet kai kam matosi, kad jaudulio yra. Tai pasimeisi iniciatyvo šiandien? Gerai, kad su to jauduliu susitvarkėm, po to galia truputėlį pasisekė, kai kurie metimai pasisekė, kai kurie. Svarbiausia, tai gerai, kad stovėjom gynyboj kietai, todėl manau, tas ir buvo pagrindinis dalykas. Meksikiečiai nustebino šiek tiek? Iš tikrųjų, nieko jie nenustebino per daug, nes mes tikrai žinom, jie vėl tai tenais buvo, kokie tenais tos savo ten tuos Amerikos čempionai. Tikrai yra stipri komanda, mes žinojom, kad yra stipri komanda ir mes tikrai ruošėmės sunkiai kovai, o ne kažkokiam lengvam pasivaikščiojimui. Tai tikrai nieko nenustebino ir tikrai tikėjomės tokios kovos ir tokio žaidimo. Šiandien puikiai krito tritaškiai visai komandai, tai buvo akcentuota? Nieko, kaip tu gali akcentuoti, ką tu gali akcentuoti per varžybas, nes tu krito ir įkrito, nu, vieną dieną krenta, kitą dieną nekrenta, čia kaip yra, laisvų tu gali akcentuoti, ką nori, bet tu nežinai, kaip gynyba dengsis, tai priešininkų, o kiekvieną dieną priešininkai dengiasi vis kitaip, tai šiandien truputėlį paleido, buvo jie daugiau susispaudę po krepšių, neleido gal verštis daugiau, tos kovos buvo daugiau po krepšių, paliko mus ant tritaškio laisvesnius, jie saugojo prasiveržimus, mes to pasinaudojom, pamatėm, kad krenta ir... O ką Jūnui pasakėjai, kad supykotas tenai epizodė? Nieko aš jam nepasakėjau, jisai tik tenais truputėlį, aš nežinau, kodėl jisai ten sugalvojo ant greitos ataikos, kai aš stovėjau, nieko nedarėjau, pribėgti nugarą ir stumt. Nu, nežinau, gal jisai susinervavo, kad jau pralošinėjo, nežinau, kas jam ten buvo, tai aš jį tik pastūmiau atgal ir... Ir tada jisai labai jau pasiuto, turbūt pasijautė neliečiamas, jisai nežinau, bet mes tumdomi nesileisim tikrai, ir tas tai faktas. Pirmos rungtynės turbūt yra labai svarbios ir psichologiškai, ne, komandai tai pradėti? Jis, aišku, svarbu tas dalykas psichologiškai, kad pergalio nepralaimėjimas, bet, kaip pasakyti, čia dar čempionatas vienom varžybom nieko nesibaigė. Reikia, kad kažkas tai neužliuliuotų tą pergalę tokią, reikia toliau žaisti ir dar laukia tie keturias varžybos sunkios, taip kad čia niekas dar nesibaigė, reikia iš lėto kovoti, pasiimti kiek daugiau pergalių, kiek galima. Daug buvo šnekėta, kaip seksis užimti Kalniečio vietą iš Kevičius su Vasiliausku. Kaip šiam pačiam atrodė žaidimas? Aš kažkaip tai labai, ta prasme, nepamačiau, kad jie ar pridarytų daug klaidų, ar gynyboje, ar polime. Aišku, mes stengiamės jiems truputėlį padėti, nes vis tiek jauni žaidėjai, kuriem, nežinau, reikėjo truputėlį postumio palaikymo iš nugaro. Manau, kad tikrai jie su to susitvarkė ir nepridirbo kažko nereikalingo, ką reikėjo, tą padarė, apsigynė, užpolė, taip kad, manau, tikrai super viskas.